išduosiu jums nedidelę paslaptį. Tai, kas padaro Fanta tokią gaivinamai skanę. Tai apelsinų sultis, suteikiančios Fantai saulės ir vasaros skonio. Tikras skonis, tik su natūraliomis kvapiosiomis medžiagomis ir be dirbtinių dažiklių. Tai tikra gaiva su tūkstančiais dilgčiančių burbuliukų ir galiausiai, bet neprasčiausiai. Tai vaisių skonis ir labai daug džiaugsmo. Ach, dabar tai naujoji Fanta.